Labas rytas. Aš esu sesė Akvilė ir su jumis sveikinasi Skautų televizija. Skautų televizija grįžta, nes mes turime jums itin svarbę ir itin įdomią naujieną. Ko gero, visi žinome, kad 1933 metais brolis Robertas Warren Powellis su 600 britų skautų lankėsi Lietuvoje, Palangoje. Tačiau visai neseniai paaiškėjo, kad tai nebuvo jo vienintelis vizitas Lietuvoje. 1920 metais, kai Vilnius buvo okupuotas Lenkijos, jisai apsilankė mūsų gražioje sostinėje. Atrodytų, kaip toksai istorinis faktas galėjo likti nepastebėtas. Ir taip, gali atrodyti, kad jis visiškai neįtikėtinas, tačiau dėl to mes paprašėme brolio istoriko Valdo Rakučio pakomentuoti tai. Taigi, pasiklausykime, ką jisai sako. Na, iš tikrųjų, pats faktas, kai aš jį sužinojau, man pasirodė labai keistas pradžioje, bet paskui supratau, kodėl taip yra. Iš tikrųjų, apie Roberto Warren Powellio veiklą pirmo pasaulinio karo metu ir tuoj po jo mes nedaug žinome. Yra miglotai kalbama, kad jis dirbo britų žvalgybai, kad buvo nuvykęs į kontinentą ir atliko kažkokias užduotis. Pasirodo, tas laikotarpis nėra pasibaigęs ir 1920 metais, kada Robertas Warren Powellis kaip britų misijos narys, o iš tikrųjų kaip žvalgybos karininkas, buvo atvykęs ir į Vilnių, kaip tik tuo metu, kada vyko Lietuvos kovos su Želigovskiu. Ir pagrindinė jo veikla, iš tikrųjų, apie kurią mes mažiausiai žinome, yra susijusi su tos minėtos mano santarvininkų misijos veikla Vilniuje, kada Želigovskis užėmęs Vilnių, tiesą sakant, galvojo, kaip užimti visą Lietuvą. Na ir jie Želigovskį bandė pateikti kaip visiškai sukilusi prieš Juzefą Pilsudskį generolą. Na ir tas žaidimas, toks apsimetinėjimas, kad tai nėra su Lenkija susijęs koks tai judėjimas, jisai buvo sąjungininkų perprastas labai greitai. Na ir jie tiesiog trukdė traukiniam vežti čia amuniciją ir kitas priemonės Želigovskio kariuomenėje. Štai mūsų minėtas karininkas Robertas Warren Powellis iš tikrųjų atliko didelę veiklą. Visų detalių mes dar nežinome, bet be jokios abejonės yra tiesiogiai prisidėjęs prie Lietuvos nepriklausomybės žmogus, kuriam, tiesą sakant, negalėjo kaip nors mūsų vadovybė tinkamai atsidėkoti 1933 metais, kadangi misija buvo visiškai slapta ir darbai, kurie buvo atlikti, jie tik tai šiuo metu yra iškilę į viešumą, kadangi, kaip žinoma, Britanija 70 metų informaciją apie savo slaptasias veiklas laiko paslaptyje. Tai turime tokį labai aišku ir puikų brolio Valdo išaiškinimą, kas 1920 metais vyko Vilniuje. O dabar kalbinu sesę Jorę Astrauskaitę, Lietuvos kautijos tarybos pirmininkė. Tai sesė Jorė, labas rytas. Labas rytas. Ir Jorė, sakyk, kaip tu pati reagavai ir kaip reagavo taryba, kai išgirdote, kad brolis Robertas lankėsi Vilniuje? Iš tiesų, tai jau senai buvo kalba apie slaptus tarybos protokolus, kurie turėjo kažkokių žuomenų į tai, kad vyko tokie dalykai, bet iš tiesų vis tiek buvo šiek tiek sunku suprasti, kiek čia yra realybės, dėl to iš karto ir kreipėmės į brolį Valdą Rakutį, kad jis kaip ekspertas mus pakonsultuotų ir pasakytų, kiek tai yra realu. Taip pat pradėjom tam tikras diskusijas organizacijų apskritajame stale, bet iš tiesų tai mes vienareikšmiškai džiaugiamės, nes tai tikrai labai svarbus, manau, ir šiek tiek Lietuvos skautų istoriją pakreipiantis į kitą pusę įvykis. Ir brolis Valdas minėjo, kad labai gaila, bet 1933 metais, kai BP lankėsi Palangoje, skautų vadija negalėjo jam tinkamai atsidėkoti ir tinkamai įvertinti jo nuopelnus saugant Lietuvos nepriklausomybę. Tai galbūt LS taryba šiuo metu svarsto, kaip įamžinti šio puikaus įvykio atminimą. Taip, tai 33 metais, manau, tiek ir dėl politinės situacijos šalyje nebuvo lengva kažkaip atvirai apie tai kalbėti, bet mes būtinai norime įamžyti šitą įvykį, manome, kad jis yra labai svarbus ir reikalaujantis visų skautų dėmesio. Ir mes jau tarėmės taip pat su Vilniaus savivaldybe ir signatarų namais, ar mes galėtumėm čia pakabinti atminimo lentą. Supratau. Aš dar girdėjau, kad bus skelbiamas ir kažkoks konkursas, kaip LS nariai galės sugalvoti, kaip įamžinti, ar ne?
Tai žinoma, iš pradžių mes tik turime susitarti dėl tam tikrų leidimų, kad tikrai galėtumėm realizuoti šią idėją. Taip pat kreipiamės į Pasaulio skautų fondą dėl finansavimo ir tada iš karto bus paskelbtas atviras konkursas. Labai džiugu. Tai vadinasi, jau galite po truputėlį generuoti idėjas. O mes labai ačiū, dėkojame Jums už žiūrėjimą ir linkime gražios dienos. Visa geriausia.